Rungtynių pradžioje kėlė intrigų, nedavėte Raselim atsikvėpti lengvai, pradėti jų. Kuo pritruko, kad laimėtumės šias rungtynės? Manau, kad pritruko jėgos pakrepšių, nes pagrindinė žaidėja vidurio polė nupirko nacionalinės lygos komandą, ketvirtos pozicijos žaidėja šiandien nežaidė dėl mikrotraumos. Tai atvykom realiai su gynėjų komanda. Tai to ir tikėjomės. Tikėjomės, jeigu geriau pataikysim iš toli, gal mesim. Iššūkį pradžioj tas ir įvyko, todėl ir palaikėm rezultatą. Po to Raseiniai kantriai, po truputį bandėm spaustis baudos aikštelį, tada įjungė savo tolę šaudę artileriją ir to pasiekoj pasidarė toks skirtumas. Raseiniai pažymėjo, kad jūs esat metikų komanda. Ar šiandien nesukrito tie metimai iš toli? Metikam reikia irgi sukurt, kai turi gerą centrą, kuris gerai žaidžia. Atsiranda padėtis ir metikam įsimesti ir tą mes išnaudojom visas pirmas keturias rungtynės. Todėl ir pasiekėm 3 pergalės pradžioje sezono, bet dabar netekom pagrindinio žaidėjo. Nu ką, žaisim, kad ieškom pastiprinimą, aišku, ir eigoj mesim iššūkį, manau, Raseiniam Biržuose.